Taigi, 0-1 atrodo rezultatas netoks, kokio tikėjotės. Tikrai netoks labai prastos su mums varžybos. Iš tikro sunku dabar šnekėti, ne emocijų, ant kažtų reikia ramiai susėsti, pažiūrėti video, padaryti išvadas ir eiti toliau. Čempionatas to nesustoja, čia reikia vienas varžybos, kol kas esam lyderiai vis tiek ir turim tai išlaikyti. Iš tikro pasitaiko tokių klubtojimų, bet neturim leisti, kad tai pasikartotų ateityje, artimiausiose varžybose ir visam čempionate. Manau, kad tai bus vienintelis atvejis namie, kad pralaimėjom ir viskas. To tikrai negali pasikartoti daugiau. Ko pritrūko? Ko pritrūko? Sakau, sunku dabar pasakyti. Disciplinos gal ir kažkaip futbolo treneris sakė, nesiklijavo. Žaidimas, aišku, pirmo kėlinio pabaigoje atrodo jau pagavom savo žaidimą, uždarėm juos ties jų baudos aikštelę ir atrodo jau įvartis to turi skristi. Ir sekančioje atakoje prieš įvartį tikrai turėjom gerą progą, labai geras buvo iš krašto perdavimas, niekas jo neuždarė ir, kaip sakant, neįmu šitų įmašatau. Po to turėjom kontrataką ir ko pasikoja įvartis. Antras pralaimėjimas įžiūrėjęs Atlanto ekipai, ar nerzina toksai dalykas? Erzina, labai erzina, bet juos turėtų labiau erzinti, kad mes esam lyderiai. Mums žino, čia aišku, asmeniškumai yra asmeniškumai, bet reikia žiūrėti lentelę, kas yra čempionato lyderiai. Tai tas pralaimėjimas, aišku, čempionatas ilgas pasitaiko visiems, bet tiesiog nereikia, kaip pasakyti, reikia padaryti išvadas ir eiti į priekį. Tikrai negalima dabar nuleidus galvų sėdėti ir graužti save. Reikia padaryti išvadas greit, pamiršti tas varžybas ir kaupti sekančiom, nes jau čempionatas to nesibaigia, mes esam lyderiai, turim tai išsaugoti. Na ir kalbant apie pačią lentelę, dabar nuo Trakų yra tik 5 taškų persvara. Ar tai keičia planus kažkaip tai ar ne? Ne, keičia. Iš tikro, kaip pasakyti, neskaičiuojame to taškų. Išeinam kiekvienas varžybas vis tiek laimėti. Mums nėra kažkokios matematikos, kad mes čia 5 galim lygiom sužaisti dar kažkas. Ne, tik tai mes esam čempionai daugkartiniai. Mus tenkina tik 3 taškai ir ne bet kokie 3 taškai, o su gražiu žaidimu ir kelių įvarčių tikrai minimum persvara. Tai sakau, tą turim išlaikyti savo. Iš tikrųjų, šiandien to tikrai nepadarėm. Kaip pasakyti, nusivylimas didelis tiek prie žiūrovų savus, tiek ir iš visus, kas palaiko. Ir sakau, padarysim išvadas ir viskas ateityje bus geriau.